Sveiki, Aivarai, kaip jautiesi pasiruošęs sezonui? Sveiki. Asmeniškai jaučiuosi kaip ir gerai pasiruošęs. Aišku, ta dviejų savaičių pertrauka turėjo reikšmės, kad turėjome sėdėti visi namuose. Tai biški fizinių pasirengimui tikrai tai turės įtakos. Bet šiaip ruošiamės tikrai sezonui šiemet labai rimtai ir turėjom stiprią fizinio parengimo stovyklą rūpjūčio mėnesį, visi labai laukiam sezono, nes praeitas sezonas taip netikėtai buvo nutrauktas. Ir šiemet jau visi labai laukiam tų varžybų ir vėl nutiko tokia bėda, kad komanda užpuolė koronavirusus ir pusė komandos iškrito iš rikiuotės. Bet dėl to nevyko treniruotės dvi savaitės ir nuo to visa komanda nukentėjo. Drąsiai pasielgiai pasirinkęs geriausio visų laikų ritulininko Wayne Gretzky 99 numerį. Kodėl taip sugalvojai? Kažkaip netyčia gavosi tiesiog vieną numerį, antrą numerį, trečią numerį paklausiau, visi buvo užimti, ketvirtą, penktą užimti, nu tai sakau 99 darom, jo tikrai galvoju niekas nebus užėmęs ir galvoju reiks žaisti su jo. O tau pačiam tas žaidėjas, Veinas, ar žiūrėjai kaip jis žaidžia, ar pačiam patinka? Tai jo, jis geriausias visų laikų ledo ritulininkas, čia neginčiama, tokiu žmogum gali tik žavėtis čia. Didelė atsakomybė žaisti su tokiu numeriu. Kas geriausiai nuteikia prieš varžybas? Ar atsimeni kokių juokingų nutikumų iš komandų, kuriuose prieš tai žaidėjai? Nu, apie nusiteikimą, tai aš kažkaip visom varžybom ruošiuosi vienodai. Kelias valandas prieš varžybas viską pasigalvoju, kaip ten turėtų vykti ir save stengiuosi nuteikti jom. Nesvarbu, su silpnu varžovu žaidžiam, su stipriu visada stengiuosi visus varžovus gerbti ir šiaip žaisti taip pat. O pavyzdžiui, prieš varžybas, kas labiau padeda, ar toks susikaupimas, arba kai kurie komandos nariai pajokauja, toksai atsipalaidavimas šiek tiek? Nu jo, turi būti toks balansas ir susikaupimas, ir proto ribose ten tie visokie pajokavimai. Aišku, ne apie visiškai ten kitus dalykus nesusijusius ten su tom varžybom ir ten ledo ritulio.